vaga išleido naują fotografijų albumą Unikalusis Vilnius – vaizdų kaita, kuriame sudėta Vilniaus praeitis ir dabartis. Žvelgiant į dar nuo 1860 metų užfiksuotą Vilniaus architektūrą, bendrus miesto vaizdus, panoramas ir daugybę kitų siužetų, bei palyginus juos su nūdienos fotografijomis, galime įsitikinti, kaip per tą laiką pasikeitė miestas. Anot albumo sudarytojo Vytauto Vinco Petrošiaus, šio albumo sumanymas pirmiausia kilo iš didžiulio noro įteikti dovaną mylimam miestui Vilniui. O fotografai užfiksavę nūdienos Vilnių sako, kad šis fotoalbumas yra unikalus. Tokia idėja tai buvo pernai metais per Vilniaus knygų mugę. Tai vagos direktoriui kilo ta idėja padaryti, jis ir turėjo kažką tai padaręs keletą fotografijų, buvo be galo jam įdomu. Tai ne tik unikalus Vilnius, tai yra unikalus projektas tuo, kad pirmą kartą išleista tokia knyga. Kitapus objektyvo stovinčiam žmogui, fotografui buvo keltas nelengvas uždavinys – nufotografuoti Vilnių šiandien, kuris atspindėtų dabartį bei praeitį. Nėra lengva nei fotografuoti, nei tyrinėti tą Vilniaus vaizdų kaitą, kadangi miestas labai daug kartų buvo naikintas per įvairius karus, bet jis nesunyko tiek, kaip sakysim, po antro pasaulinio karo. Iš karto buvo sunaikintos ištisos gatvės, sakykim, kaip Vokiečių gatvė, geležinkelio stoties rajonas ir daugim Rūdininkų gatvė. Laimei, kad tuometinis Vilniaus fotografas Janas Bulhakas visą šitą nufotografavo 44 metų rugpjūčio-rugsėjo mėnesiais. Tai buvo miesto valdžios užsakymas. Ir yra išleista ta knyga, tai mes pagal tai dabar galime atsekti, o kas buvo sunaikinta ir kaip tai atrodė. Nu, dar dailininkas Juozas Kamarauskas yra nupiešęs ištisas išklotinės įvairių gatvių. Ir tose išklotinėse galim pamatyti, kaip atrodė tie namai. Šitoje knygoje irgi dalis yra tų namų, kurie dabar nelikė. Tiesa, jie yra sudegę, be stogų, be perdengimų, be langų ir durų, bet juos galima buvo pilnai atstatyti, turint galvoj, sakykim, kad Varšuva buvo visiškai suniokėta senamestis ir atstatyta nuo pamatų. Nu, lygiai kaip ir mūsų valdovų rūmai. Tai galbūt čia man tai labai susišaukia, aš valdovų rūmuose skaitau paskaitas, Vilniaus netektis fotografija atskleidžia istoriją, būtent ta pačia tema. Tai ko gero leidykla mane todėl ir pakvietė, kad aš čia parašyčiau įžanginį straipsnį šitos knygos. Šitas projektas iš tikrųjų buvo labai įdomus tuom, kad visgi paprastai aš fotografuoju žmonės, sakykim, tos pačius daiktus, kažkokie sudėtiniai darbai, galbūt daugiau fotožurnalistiniai darbai. Bet šiuo atveju buvo įdomus tuom, kad lyg ir atrodytų architektūra turėtų būti labai paprasta fotografuoti, nes visgi tai yra nejudantis daiktas, bet iš kitos pusės tai yra turbūt netgi sudėtingiau fotografuoti, negu fotografuoti kažką kitą, nes atsiranda labai daug tokių veiksnių, kurie įtakoja labai nuotraukas. Tai yra ypač tai, kad kaip ir kolega minėjo, kad po antro pasaulinio karo buvo tikrai nemažai sunaikinta architektūros pastatų, tiek gatvių ir kitų dalykų, tai kai aš pats juokiuosi iš savęs, kad teko dirbti vos ir nedetektyvo darbą. Nes iš tikrųjų ateini, ieškai pastato, o pasirodo jo nėra. Tada tu, aišku, ieškai kažkur kitose informacijos šaltiniuose, tiek su kitais fotografais konsultuojasi ir tada bendrom kažkokiom pajėgom surandam tas vietas. Tai vat, vėlgi miestas yra ir užaugęs labai smarkiai, dėl to, sakykime, tuose pačiuose nuotraukose jau nebuvo stengtasi gaudyti būtent vat, iš to pačio rakurso, tas pats šešėlis, sakykime, tas pats dienos laikas, nes iš tikrųjų yra atsiradę ir labai daug įvairių tokių kaip mašinos, eismas, stulpai, stendai reklaminiai, dėl to tos nuotraukos, kuriuose vietos yra tiesiog gaudyta iš kito kampo, kad pačiam ir žiūrovui būtų paprasčiau suprasti, visgi kuri tai yra vieta.
Vilniaus miestas bėgant amžiams keitėsi, nyko ir vėl atsikūrė. Miesto veidą ne kartą keitė karai, okupacijos ir stichijos. Pažvelkime į fotografijose užfiksuotą unikalią Vilniaus architektūrą, panoramas, gatves ir palyginkime su nūdiena. Tai yra mūsų unikalusis bei mylimas Vilnius. Tai unikalus albumas, kuriame susiduria praeitis ir dabartis. Tai albumas, kuris padės į Vilnių pažiūrėti kitomis akimis, kaip į miestą, kuris išliko, miestą, kuris atsikūrė ir kaip jis keitėsi iki mūsų dienų.